viskas tvarkoj. Svarbiausia, tarptautinė, reikia užsikabinti savo medalį, karūną. Mes paprastų konferencijų Seime nerengiam, mylėjai. Viskas turi būti aukščiausio lygio. Koks nors šūdampas atris bus pakviestas ir iš karto tarto svarbiausias klausimas, kuris nuramino razmą ir daugiau jokių klausimų nekilo, toliau viskai pritarė bendrų sutarimų, kad nereikės mokėti. Taškas. Pinigai sutaupyti. Čia, žinot, Seime jie po kropelę, po to, ten neduosim, ten sustabdysim, italas nėra pinigų, yra pinigų. O štai pinigai paspiša be jokių klausimų ir neaišku kam. Wow! Nausėda šaudo šampano butelius, kadangi gyvename gerovės valstybei. Niekada taip nebuvo toks biudžetas surinkimas. Ir ką čia norėt? Visi verslai tiesiog auga kaip ant mielių. Jis visą laiką buvo toks pragmatikas. Kas labiausiai neramina? Bet tai gerovės valstybė. Mes persivalgę esam. Esam visi sustorėję. Turime labai daug atsargų susikaupę namuose, kaip ir pinigų. Komerciniai bankai, mūsų Lietuvos bankai, 18 milijardų laikos svoločiai ir gauna tam tikras palūkanas. Po 3 procentus metinio. Žmonės pradėjo taupyti net ir maistui. Kas yra įdomiausia, prieš pusę metų toksai Nerijus Mačiulis, man atrodo, Svetbanko ekonomikos patarėjas, aiškino, kai eikit čia, ne, čia kokios krizės nebus, mes gyvename gerovės valstybė. Visi gali kibinimateris užlūžti, bet Lietuvoje ne, tai tiek pinigai yra, mes tiek esame prisitopę, kad mes gyvensime kaip dievo užantyje, nesvarbu, kad su Kinija neprekiaujam, transportas nejuda, išvarom į Lenkiją, mes tą viską pasakom ir staiga vėlgi mačiulis. Čiulis, kaip žinote, salto mortale, 180 laipsnių kampu, persivertė ir jau pradėjo rašyti, kad susidurėme su plataus masto ekonomikos susitraukimu, o ne tik techninė recesija. Tai man tada įdomu, už ką jie valgės, ką jie darys, už ką jie mokės mokesčius. Ar čia ir tada, žinokit, va, tokiais Europos Centrinio banko veiksmais, kuriuos pilnai priima, akceptuoja mūsų pišus. A ne, nu pišas pinigų turi develne. 129 procentai biudžeto surinkimas. Čia yra fantastika. Ir svarbiausia, nenusiminkite piliečiai, būkite viltingi, nes žinot, kas yra gerai? Nu, aš supratau, kad mes pirmieji, nu, medaliai apkabinėti, medaliais esam, bet yra gerai tai. Yes! Ir vėl pirmi. O dar sakot, Lietuva šikno skylė. Ne, mes visur pirmi, net ir čia pirmi, bet čia iš, suprantate, iš desperacijos. Kas yra įdomiausia, kad lošimų verslas tikrai klesti, nes pavyzdžiui, pasižiūrėkite, kiek lošimų verslas skiria. Paramai ir reklamai. Mėlynas stulpelis yra parama. 20 metais 1,1 milijono, reklamai 6 milijonai. 21 metais 0,3, reklamai 8. 22 metais 2,17 milijono, reklamai 14 milijonų eurų. Apie ką mes kalbam? Tik eik ir lošk. O čia smagiausia yra tai, kad mums visiškai nenuostabu, kur dabar Volska, ta ištatuiruota velnį žino ko ten, kur, kaip, kas, ką, bet nelietuviškai. Ir pavardėjus nelietuviškai. Reiškia, parodė lenteles, kur ta baisiausia korupcija. Kaip pasieksime pokytį. Nori, aš tau parodysiu vieną taikinį. EM, energetikos ministerija. Tu į pirmą taikinį taikyk ir ten... 100 milijonų, antras taikinys, RRF lėšas, trečias taikinys, viešieji pirkimai, 3 taikiniai, 3 programos per 3 metus, per 3 mėnesius. Ne, ten 100 milijonų, ne, nikuč, nes galbūt ir tada mūsų viešasis prokuroras Tapinas, nes nežinau, kas ten jam gal ir pišas pasakė, andžiukai, fas, nukreip žmonių dėmesį ir su tokiu, žinote, apokaliptiniu Darto Vėderio veidu Tapinas atėjo kartu su Semeška, kuris turi žiauriai daug galų Druskininkose. Ir dar ten vienas buvo iš Skvernelinių, nesupratau, ką jis ten darė. Nesvarbu, su Semeška atėjo į Seimą ir pasviešino kraupę informaciją.